Sveiki atvykę į Šiaulių krepšinio areną. Šiandien čia LKL čempionato rungtynės, kuriuose žaidžia ketvirta ir pirma reguliariojo sezono komandos. Ir reguliarusis sezonas dabar tokioje stadijoje, kad iš tikrųjų ateina laikas kovoti visiems. Žalgiriui galbūt ne, nors vėlgi štai šis mačas, būtent mačas Šiauliuose, yra tas, po kurio Žalgiris galbūt užsitikrins pirmąją vietą reguliariame sezone. Na, o diozinis Šiaulių jautukas čia su Antanu Sireika spėja pasiglebėščiuoti įprastai, ko ne su visais arenoje esančiais žiūrovais, ypač jeigu žiūrovų mažiau. Šiandien jų, aišku, bus daug. Šiandien Žalgiris ir tai yra įdomu Šiauliams, tai visada yra reginys, galbūt nėra tokių aštrių kampų. Kalbant apie šiauliečius, apie sirgalius būtent, kaip tada, kai atvyksta Lietuvos rytas ir jo gerbėjai, Jurgis Lavrinavičius, Gintautas Vitkauskas ir Vilius Mačiulaitis. Tokia arbitrų brigada. Šiandien tai yra tie teisėjai, kurie vadovaus rungtynėms. Ir Kęstutis Gerys, šių rungtynių komisaras. Brigada ir teisėjų brigada patyrusi, ir komisaras be abejo taip pat. Na, kalbant apie tai, ko galime tikėtis šiandien, Šiauliuose visada galima tikėtis kovos. Kad ir kas čia būtų, starto penketai jūsų ekranuose, aš juos po to dar kartą priminsiu, dar kartą perskaitysiu. O faktas toks, jeigu Žalgiris laimi šiandien, prisimename tai, kad Lietuvos rytas nusileido Kėdainių Triobet komandai pastarosiuose savo rungtynėse, tai buvo trečiasis Lietuvos ryto pralaimėjimas. Žalgiris taip pat teoriškai dar gali patirti tris pralaimėjimus reguliariajame sezone, tai yra jeigu pralaimėtų šiandien, jeigu didelių skirtumų, pabrėžiu, didelių skirtumų didesnių negu laimėjo pirmajame rate, nusileistų Lietuvos rytui ir būtų įveiktas ir reguliariojo sezono paskutinėse rungtynėse su Pieno žvaigždėmis. Tokiu atveju galima būtų išleisti pirmąją vietą iš rankų, bet sakyčiau taip, scenarijus daugiau nei fantastinis. Žalgiris, aišku, to nedarys ir teoriškai mes turėtume manyti, kad jau šiandien kauniečiai yra realūs pretendentai paskelbti žinę visiems. Mes jau dabar esame reguliariojo sezono nugalėtojai. 19 pergalių, 0 pralaimėjimų. Jau tuko ekvilibristika rodoma mums dar kartą. 18 pergalių, 3 pralaimėjimai. Lietuvos rytas, toliau Pasvalio Pieno žvaigždės ir Šiauliai. Ir čia yra įdomu. Įdomumas pirmiausia susijęs dar ir su tuo, aišku, kad, kaip daugumai jūs žinote, ne 8, o 6 komandos dalyvaus atkrintamosiose varžybose. Na ir Šiauliai ir Prienų krepšininkai jau ten. Tai yra, iš 6 jų niekas neištums, bet šiauliečiai yra pralaimėję tiek pat rungtynių kaip ir Rūdupis, nors pergalių skaičius dviem mažesnis. 15 ir 6, 13 ir 6 atitinkamai, bet Šiauliai vis dar turi galimybę pakovoti ir dėl trečiosios vietos reguliariajame sezone. Ką tai reikštų? Na, potencialiai dvikova pusfinalyje su Lietuvos rytu, o ne Žalgiriu, aišku, tuo atveju, jeigu pavyktų įveikti pirmąjį barjerą. Na, vėlgi, trečia ir ketvirta vieta skirtumas. Manyčiau, kad skirtumas, nes įsibėgėjusios vis labiau pajuntančios žaidimo skonį Pasvalio Pieno žvaigždės turbūt yra pavojingesnis varžovas pirmajame etape, juolab, kad bus žaidžiama iš dviejų rungtynių ir skaičiuojami įmestų praleistų taškų santykiai, tai yra atsitiktinumo tikimybė yra daug didesnė negu pagal įprastą formatą, kai žaidžiama iki atitinkamo pergalių skaičiaus, iki dviejų ketvirtfinalyje. Tai būdavo įprasta. Julius Jucikas baudžiamas pirmąją pražangą. Vienas iš tų kelių krepšininkų, kurie Šiaulius papildė sezono viduryje, na, po to, kai Denzelis Bolzas paliko komandą, išvyko į Filipinus.
buvęs komandos lyderis, aišku, reikėjo. Reikėjo stiprinti priekinę liniją Šiaulių treneriui Antanui Sireikai, Šiaulių klubui apskritai ir juolab, kad tuo metu ir Vytautas Šarakauskas buvo patyręs sunkią traumą žaisti, negalėjo Mindaugas Žukauskas čia, vienas labiausiai patyrusių Šiaulių krepšininkų. Grįžtų dar kartą prie turnyro lentelės, tai yra trečia vieta svarbi ir Šiauliai, aišku, pabandys pakovoti dėl tos trečiosios vietos, nors lengva nebus. Dabar pradinis rungtynių kontekstas yra tie krepšininkai, kurie aikštėje. Metimas ir du taškai, kuriuos pelno Vitalijus Liutičius, Šiaulių tradicija, Šiaulių arenos tradicija. Pirmieji taškai, visi tribūnuose esantys Šiaulių gerbėjai atsistoja ir paploja. Matėme tai dabar, na dar viena ceremonija įvyko prieš rungtynes, Valdas Vasilius buvo paskelbtas naudingiausių sezono žaidėjų Šiaulių komandoje ir jam buvo įteiktas prizas. Dviratis Juliui Jucikui sunkios pirmosios minutės. Antroji asmeninė pražanga, įprasta praktika, keisti žaidėjo tokiu atveju, bet jau minėjau didelio aukšto ūgių pasirinkimo Šiaulių treneriai neturi. Paulius Jankūnas prameta pirmąją baudą, antroje pataiko, tai yra pirmasis žalgirio taškas šiandien, Šiauliai priekyje 2-1. Starto penketai, Mindaugas Žukauskas 5-asis numeris, Vitalijus Liutičius 12-asis, Vytautas Šarakauskas 15-asis, Kameronas Longas 20-asis, Julius Jucikas 25-asis, būtent jis dabar pelno taškus, tai yra Šiauliai. Antanas Sireika, aišku, treneris, Marko Popovičius 6-asis, Vytenis Lipkevičius 7-asis, Mantas Kalnietis 9-asis, Paulius Jankūnas 13-asis. Ir Robertas Jevtokas 15-asis, tai yra smogiamosios žalgirio pajėgos, tos pajėgos, kurios mestos į kovą nuo pirmųjų rungtynių akimirkų. Pražanga Pauliui Jankūnui, Aleksandras Trifunovičius, aišku, ir starto penketą sumodeliavo ir žalgirio žaidimą režisuos šiandien, teisėjus paminėjau komisarą taip pat ir dabar stebime tai, kas vyksta čia. Liutičius drąsiai, kol kas du taškus yra pelnęs jis, du taškus yra pelnęs Julius Jucikas ir tris Mindaugas Žukauskas, kuris pataiko iš toli didindamas Šiaulių pranašumą iki 6 taškų, 7-1, štai tokia pradžia, per 2,5 minutės. Žalgiris sugebėjo pelnyti vos tašką ir paleido varžovus į priekį. Marko Popovičius nepataiko iš toli iš savo mėgiamos pozicijos prieš Robertą Jevtoką, žino kaip elgtis ir Mindaugas Žukauskas ir kiti Šiaulių žaidėjai. Na, nesakyčiau, kad mintyje yra faktas, jog Robertas Jevtokas baudų nepataiko. Būna visai, būna pataiko, būna nepataiko. Bet vėlgi, geriau sustabdyti jį taip ir tikėtis, kad bent viena bauda skries pro šalį. Tik tokia tikimybė yra ir yra nemaža. To patvirtinimas štai čia. Negu leisti Jevtokui tiesiog pelnyti taškus, juolab, kad Žalgiris turi solidžią ūgio persvarą. Jevtokas pataiko vieną baudą iš 2, 7-2 Šiauliai priekyje. Žalgiris kol kas tik baudomis pelno taškus. Vieną pataikė Paulius Jankūnas, vieną Robertas Jevtokas. Šiauliai. Štai taip, Kameronas Longas. Jo 2.9-2 ir ateina laikas Žalgiriui, ateina laikas Aleksandrui Trifunovičiui prašyti minutės per trokėlės. Grįžtame į Šiaulius, kur kol kas karšta pradžia LKL čempionato rungtynės ir tarsi ant karštos keptuvės sėdi Žalgiris. 9-2, toks Šiaulių startas šiose rungtynėse. Mindaugas Žukauskas pataikė 3 taškus, savo metimus į krepšį pasiuntė ir Vitalijus Liutičius, ir Kameronas Longas, ir Julius Jucikas. Žalgiris baudas kol kas pelno tik baudų metimais, kurių beje pataikė 2 iš 4. Įmetė sykį Jankūnas, įmetė sykį Jevtokas, ir dabar dar viena klaida, kurią suorganizuoja tie patys žalgirio aukštaūgiai, vieni labiausiai patyrusių žaidėjų ir drąsiai sakome Lietuvos rinktinės krepšininkai. Tai yra, iš tikrųjų, jeigu lygintume sudėtį, suprantama, kad nemenka persvara Vitalijus Liutičius. Štai taip. Dar 2 jo taškai su 4, Liutičius rezultatyviausias
šiuose rungtynėse vidurkis. LKL čempionate, Liutičiaus vidurkis LKL čempionate 4,6. Tai yra per 3,5 minutės. Savo įprastą vidurkį beveik surinko jaunas ir perspektyvus baltarusis atstovaujantis Šiauliams. Čia klysta Kameronas Longas. Antras pagal rezultatyvumą beje Šiaulių komandoje šį sezoną. Pavaldo Vasiliaus, aišku, kuris ir po 14 taškų renka ir beveik po 6 kamuolius per rungtynes atkovoja. Tai yra to dviračio skirto geriausiam sezono žaidėjui. Jis iš tikrųjų nekas kitas, o būtent jis pirmiausia ir nusipelnė. Na, kalbant apie Žalgirį šiandien, kol kas tragiškai metama, kol kas viskas, kas įmanoma skrieja pro šalį, kol kas ne vieno metimo išskyrus baudas, tai yra sužaidus daugiau nei 4 minutės. Žalgiris dar nepataikė nei vieno dvitaškio, nei vieno tritaškio. Dainių Šalinga metamas į kovą. Krepšininkas, kuris gali įmesti, krepšininkas, kuris moka kovoti, na, galbūt dabar. Būtent Šalinga ir pelno pirmuosius Žalgirio taškus, ne nuo baudų metimo linijos. 11-4, Žalgiris vėl mažina skirtumą iki 7 taškų. Šiaulių ataka ir netaiklus Raičio Grafo metimas. Po ilgesnės pertraukos, po 2 metų pertraukos Latvis tik visai neseniai prisidėjo prie Šiaulių. LKL čempionate sužaidė vos vienerias rungtynes. O Šiauliai čia baigia. Vis dėlto ataka rezultatyviai. Vytautas Šarakauskas taiso Raičio Grafo metimą ir vėl plus 9 Šiaulių naudai. Kol kas pirmajame kelinėje dominuoja geltonieji. Dėl to jokio abejonių, na, statistiką matėme. Pražangų, komandinių pražangų statistiką. Ketvirtą kartą šiandien prasižengė Šiauliai. Žalgiris yra pažeidęs taisyklės vos vieną kartą, o mūsų laukia reklamos minutės per traukėlę. Šypsena Šiaulių krepšinio arenoje, kol kas yra kuo džiaugtis. Žalgiris pralaimi, Žalgiris, LKL čempionato lyderis Lietuvos. Nacionalinių pirmenybių, praėjusio sezono nacionalinių pirmenybių laimėtojas, čia Šiauliuose aikštės šeimininkams pralaimi 4-13 ir štai toks Marko Popovičiaus veidas pasako nemažai. Popovičius kol kas be taškų. Rezultatyviausias Žalgiryje kol kas vienintelį dvitaškį pataikęs Dainių Šalinga. Tritaškių taiklių nebuvo ir kitus du taškus Žalgiris surinko nuo baudų metimo linijos. Ta statistika dar gali pagerinti dabar. Ir Mantas Kalnietis, prieš kurį prasižengė Raitis Grafas. Pirmasis bandymas taiklus Grafas. Pirmoji asmeninė pražanga jam. Na, suprantama, kad Grafui atėjo laikas eiti į aikštę po to, kai labai greit dvi asmeninės pražangas susirinko kitas aukšto ūgis Julius Jucikas. Be Grafo, be Juciko ir be Vytauto Šarakausko nelabai ką ir turi, kalbant apie aukšto ūgius Šiauliai. O šeimininkams pataikyti pavyksta. Arvidas Šikšnius pasirodo aikštėje ir savo taškus pelno. Taikliu metimu atsako ir Dainius Šalinga. Na, štai tas pasiteisinęs keitimas, kuris leidžia Žalgiriui vis dar laikyti galvą virš vandens. Galbūt pernelyg dramatiškai, sako Milovanas Rakovičius taip pat jau aikštėje. Kol kas, aišku, dramatizuoti situacijos nederėtų. Grafas išprovokuoja Rakovičiaus pražangą po tokio šiauliečių 2-2, paprasto tačiau efektyvaus. Tai yra tik antroji Žalgirio komandinė pražanga, tačiau suprantama, kad metimo stadijoje ir jeigu čia būtų taikliau paleidęs kamuolį Raitis Grafas, galėjo būti 2+ bauda. Dabar tik 2 baudų metimai, iš kurių pirmasis skrieja pro šalį. Antruoju bandymu Grafas didina Šiaulių pranašumą iki 8, 16-8. Ir 4 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos Mantas Kalnietis su Marko Popovičiumi pradeda Žalgirio ataką. Popovičius iš vidutinio nuotolio pro šalį, tačiau pats neria visą galvą į kovą ir padeda atkovoti kamuolį bei pelnyti taškus Milovanui Rakovičiui. 6 taškų skirtumas, kamuolys Šiaulių rankose.
Šono Braudus obėjo, kol kas aikštėje nėra. Kameronas Longas iš toli ir dar vienas tritaškis didinantį Šiaulių pranašumą. 19-10. Sunku pasakyti, kaip susiklostys pirmojo kelnio pabaiga, bet kol kas šiauliečiai kontroliuoja žaidimo giją savo rankose. Labai greitai atitrūkę, jie tą savo 7-9 taškų pranašumą ir išsaugo pražangą puolant varžovų krepšį. Taip, gudriai sužaidžia Vytautas Šarakauskas ir Milovanas Rakovičius yra baudžiamas antrąją, beje, asmeninę pražangą. Tik trečioji komandinė Žalgiriui, bet antroji Rakovičiui. Pergudravo šioje situacijoje Šarakauskas Rakovičių. Rašonas Braudusas aikštėje dabar. Vienas iš komandos lyderių, aišku, vienas iš tų, kurių darbas yra ir taškus pelnyti, ir rezultatyvius perdavimus komandos draugams dalyti. Braudusas vidutiniškai šiame čempionate atlieka po daugiau nei 4 rezultatyvius perdavimus ir aišku, tai yra geriausias rezultatas komandoje. Rezultatyvumas maždaug 10 taškų per rungtynes. Tai yra, skaičiuokime, 10 taškų, 4 rezultatyvus perdavimai ir galima maždaug suvesti galus, kiek per rungtynes pelnamų taškų Rašonas Braudusas prisideda tiesiogiai. Na, nemažiau kaip 18-20, turbūt turėtume sakyti taip, suskaičiavę statistiką. Rakovičius atmeta kamuolį prie tritaškio linijos, tačiau Jankūnui išmesti kamuolio nepavyksta ir vagia kamuolį komandinėmis pastangomis Kameronas Longas ir Arvydas Šikšnius. Braudusas. Šikšnius iš toli ir šį kartą pro šalį. Šiauliai pataiko daug geriau negu žalgiriečiai šiandien. Tai yra viena iš priežasčių, kodėl Šiaulių komanda priekyje. Kitas dalykas, aišku, naivu būtų tikėtis, kad Žalgiris taip viską ir leis pro šalį visas rungtynes. Drąsiai. Pramete prieš tai ir iš karto imasi dar kartą tos pačios misijos Arvydas Šikšnius. Leidžia į kamuolį iš tritaškio į varžovų krepšį ir dar kartą nepataiko. Dežoną Kolinzą meta į kovą Aleksandras Trifunovičius ir Toma Dėlininkaitį taip pat. Rakovičius. Netaiklus metimas, kamuolį ima Grafas. Pražanga Tomui Dėlininkaičiui. Pirmoji asmeninė Dėlininkaičiui, ketvirtoji komandinė Žalgiriui. Ir atsimename, kad vienu metu komandinių pražangų statistika buvo 4-1. 4 kartus taisyklės buvo pažeidę Šiaulių krepšininkai, Žalgiris tik sykį. Dabar ta statistika 4-4 ir kol kas ne viena komanda leidžiamo pražangų limito neviršijo. Raitis, Grafas, 2 taškai ir pirmą kartą šiuose rungtynėse dviženklę persvarą, kurią pirmauja ne Žalgiris. Dviženklis pranašumas, kurį įgyjo šiuose rungtynėse Šiaulių krepšininkai. Rakovičius. Jankūnas iš toli ir dar kartą pro šalį. Aleksandrui Trifunovičiui teks ieškoti motyvacinio teksto. Kameronas Longas šiandien žudo varžovus savo tritaškiais ir ne tik 8-asis Longo taškas šiandien. 24-10. Tokia pradžia ir tai yra iššūkis Žalgiriui. Ar per tas 2 minutės, kurios bus skirtos pertraukai tarp pirmojo ir antrojo kėlinio, pavyks surasti tinkamą tekstą, surasti tinkamus argumentus Aleksandrui Trifunovičiui. Tai yra tuos argumentus, kurie užvestų komandą kovai. Mes pamatysime, Tadas Klimavičius taip pat jau aikštėje. Valdas Vasilius gražins kamuolį į žaidimą. Lyderis ir geriausias sezono žaidėjas šiandien kol kas be taškų, bet tai irgi toli gražu nereiškia, kad tai bus visas rungtynės. Manau, kad anksčiau ir vėliau Vasilius savo galimybių ras ir savo taškus surinks. Kol kas
Jo indėlio tarsi nelabai ir reikia, kai taip pataiko ir taip gerai ne tik puola, bet ir ginasi komandos draugai. Kameronas Langas, aišku, pirmiausia, 8 taškai. Vitalijus Lydičius pridėjo 4, Raitis Grafas ir Mindaugas Žukauskas po 3. Šiauliams 24-12 ir Žalgiris gali laikyti kamuolį iki kėlinio pabaigos. 23 sekundės šiai atakai Kauno komanda turėjo. Perdavimas Rakovičiui. Na, viskas logiška. Bandoma pasinaudoti ūgio persvarą. Arvidas Šikšnius kelia ranką į viršų, penktoji Šiaulių pražanga. Šiame kėlinyje pirmoji asmeninė Šikšniui. Buvusiam Vilniaus Sakalų, po to Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkui. Tiksliau, na, karjeros trajektorija tokia. Sakalai Šiauliai, Lietuvos rytas ir po to atgal į Šiaulius, kur Šikšnius sužaidė galbūt geriausią savo sezoną per karjerą. 2009-2010, kai komandoje buvo ir Raitis Grafas. Labai mažai lieka laiko Šiaulių atakai. Rakovičius pataikė vieną baudą iš dviejų, sumažino Šiaulių pranašumą iki 11 taškų, tačiau štai tokia intriguojanti pradžia ir lauksime Žalgirio atsakymų po to, kai prasidės antrasis kėlinys, kol kas 24-13. Grįžtame į Šiaulius, matome pagrindinę rungtynių statistiką ir mes svarbiausių skaičiai vis dėlto yra 24-13, Šiauliai gerokai taikliau atakuoja varžovų krepšį. Su kuo galėtume sėti Žalgirio netaiklius metimus? Raitis Grafas, 2 taškai plus pražanga. O Milovanas Rakovičius prasižengė 3 kartą šiose rungtynėse. Reikia manyti, atėjo laikas atvėsti ir reikia manyti taip. Aišku, jis yra keičiamas dabar. Robertas Jevtokas grįžta į aikštę. Rakovičius kol kas šiose rungtynėse yra pelnęs 5 taškus ir tai yra rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas. Na, viskas tarsi ir neblogai, kalbant apie taškus, tačiau ginantis turi problemų Rakovičius ir 3 pražangos per vos kiek daugiau nei vieną kėlinį yra rimta problema. Robertas Jevtokas, kuris buvo kilęs iš Šiaulių ir šiame mieste pradėjo savo krepšininko karjerą, ima kamuolį po šiauliečių krepšių. Antanas Reikos komandos persvara rekordinė. 27-13, tai yra 14 taškų. Iš viršaus. Robertas Jevtokas kyla virš krepšio ir kala jį, nepalikdamas jokių vilčių varžovams. Dar blogiau Šiauliams išprovokuodamas ir Valdo Vasiliaus pražanga. Tomo Delininkaičio rezultatyvus perdavimas. Na ir šioje situacijoje patarinėti, aišku, lengva, bet ko gero Valdui Vasiliui jau reikėjo palikti ramybėje Jevtoką, kuris ir gerokai aukštesnis už varžovą ir kyla į orą. Taip tarsi žemės traukai įveiktų, jo beveik neveiktų. Na, baudų metimai ir toliau. Šio krepšininko problema 1 iš 3. Jevtokas pataikė šiandien. Pelnyti 3 taškų vienoje atakoje jam nepavyksta. Rašonas Braudusas lenda po krepšiu ir klysta, bandydamas atiduoti kamuolį Arvidui Šikšniui. Epizodo aptarimas, kas kaltas, tai yra ar Šikšnius nubėgo ne ten, kur reikėjo, ar Braudusas metė kamuolį netinkamą trajektoriją, tačiau be jokių blogų emocijų, aišku, tų blogų emocijų dabar būti ir negali. Šiauliams jau sakiau, pergalės reikalingos. Sezono pabaigoje Edinas Rusgas pasirodė aikštėje, prasižengė pirmą kartą, vienas iš taikliausių Šiaulių tritaškių metikų. Ir pastaraisiais metais įprastinis Šiaulių atstovas LKL žvaigždžių dienos tritaškininkų konkursuose. Rusgui dabar pasiseka, kad kamuolys neįkrito į krepšį. Priešingų atveju Tomas Delininkaitis ir 3 taškus būtų pelnęs ir dar bauda mestų. Dabar 3 baudos metimai, o Rusgui, aišku, jokio džiaugsmo, nes 2 pražangos. Iš eilės baudas prameta net tokie snaiperiai kaip Delininkaitis. Kol kas Žalgiris nepanašus į save ir grįždamas prie vertinimų, grįždamas prie diskusijos apie tai, ar geležinė Šiaulių gynyba
verčia Žalgirį klysti, nesu tuo įsitikinęs, sakyčiau, kad vis dėlto per nelyg daug laisvų metimų būdami laisvi Žalgirio krepšininkai prametė. Tai aišku, nieko nereiškia, nereiškia, kad visa tai liks taip, kaip yra dabar, tačiau Žalgiris ir Šiauliai neturėtų nusiraminti tikėdamiesi tokio varžovų gailestingumo, koks yra iki šiol. Rašonas Braudusas per Tomo Delininkaičio rankas siunčia kamuolį į krepšį, pelnydamas pirmuosius savo taškus šiandien. 29-17, vėl 12 taškų pranašumas. Jeftokas prieš Grafą ir nesismulkindamas Raitis Grafas pažeidžia taisyklės. Antroji pražanga jam. Nelaukia, kol Jeftokas atliks savo klaidinančius judesius ir galbūt atsidurs vienas prieš krepšį. Jeftokas bauda šiandien prameta ir galbūt ir tai yra veiksnys, kuris privertė Grafą priimti sprendimą. Prasižengti. Komandos draugų plojimai. Marko Popovičius, Paulius Jankūnas, abu jie kol kas ant suolo, nepaisant to, kad pradėjo rungtynę starto penketą. Jeftokas vėl pataiko vieną iš dviejų. Rozgas žaidžia su Grafu. Kameronas Longas beje pasodintas ant suolo, kol kas tai yra rezultatyviausias Šiaulių žaidėjas ir pirmajame kėlinyje jo taiklus metimai, ypač tie du tritaškiai, kuriuos pataikė, buvo skausmingi Žalgiriui. Šalinga meta pro šalį, tačiau kamuolį ima Kolinzas. 29-18, toks rezultatas. Įdomus faktas, kalbant apie pražangas. Žalgiris yra pažeidęs taisyklės šiandien vos 5 kartus, tačiau 3 iš jų, vienas krepšininkas. Milovanas Rakovičius, na, štai taip. Tik dabar pirmąjį savo tolimą metimą pataiko Dainius Šalinga, o mes keliaujame į minutės pertraukėlę. Net 81% taiklumu. Dvitaškius šiandien meta Šiauliai, matome tai skirtumas didžiulis lyginant su Žalgirio 41, 9 iš 11, tiesiog įspūdingas šiauliečių pataikymas. Tritaškiai taip pat, na, metimų bandymų skaičius panašus ir vienų ir kitų, tačiau Šiauliai pataiko dažnai, dažniau 3 taiklus metimai prieš vieną, 2 iš jų įmetė Kameronas Longas. Ir Šiauliai vis dar išsaugo persvarą, dabar jau tik 8 taškų persvarą, po to, kai pirmą kartą iš toli sėkmingai atakavo Žalgiris. Pražanga Juliui Jucikui, na, vos grįžęs į aikštę, įregistruoja trečiai savo asmeninį taisyklių pažeidimą. Tai yra problema. Šiaulių komandai, na, sakyčiau taip, jeigu ne pražangos, Jucikas turbūt ir iki šiol būtų žaidęs daugiau. Longas grąžinamas į aikštę. Tadas Klimavičius prie baudų metimo linijos, o kalbant apie priekinės linijos kovą, Raiti Grafą mums galbūt netgi neatsitiktinai rodo. Faktas taip, Grafas, bent jau Grafas labai sėkmingai kaunasi su varžovais ir su 6 taškais, jis yra antras pagal rezultatyvumą Šiaulių komandoje, plus 3 atkovoti kamuoliai. Iš vidutinio nuotolio ir pro šalį Valdas Vasilius kol kas vis dar be taškų. Na, lyderis, jo darbas imtis iniciatyvos, šiuo atveju nepasiteisino. Šiauliai laimi ir kovo dėl atšokusių kamuolių, matome 11-10, Tomas Delininkaitis. Taiklus jo metimas ilgokai, be taškų. Šiauliečiai ir iš solidžios 14 taškų jų persvaros lieka vos 6 Jucikas. Štai taip, ryštingai atšoka galbūt ir ne visai logiškai skamba. Ryštingai imas iniciatyvos. Atšoka nuo Roberto Jeftoko, ketvirtoji Juciko pražanga štai čia.
jeigu puolant dar kažką pavyksta nuveikti jaunam Šiaulių vidurio puolėjui, tai ginantis aukštesnis ir labiau patyręs Robertas Jevtokas yra tikra enigma, tikra mislė ir ketvirtoji pražanga, bei reikia manyti Raitis Grafas bus, ne, Vytautas Šarakauskas grįžtamas į aikštę. Ir Ignui Ramašauskui ateina ir jo laikas pabūti aikštėje. Sezoną pradėjo Šiauliuose. Šis aukšto ūgis 18 metų, vos 18 metų jam. Jevtokas pirmąją baudą pataiko. Po to buvo išnuomotas nacionalinės krepšinio lygos klubui. Dabar grįžo vėl Jevtokas, vėl vieną baudą iš dviejų pataiko, tačiau pats ima kamuolį netgi ne po krepšių, o nuo grindų. Tokia kurioziška situacija ir spėjo išmesti puskablį, po kurio komanda skiria jau tik 5 taškai Rusgas. Bandoma įkišti kamuolį ten po krepšių Ignui Ramašauskui. Tačiau perdavimas netikslus ir Žalgiris turi progą sumažinti varžovų pranašumą iki labai nedidelės. Tai ir daro Dainius Šalinga 31-28. Dvitaškių pataikymas vis dar. Didelis Šiaulių pranašumas 71% prieš 53%. Tačiau prisiminkime, kad iki minutės pertraukėlės. Pastarosios minutės pertraukėlės buvo 81% ir vos 2 pramesti. Bandymai Longas iš toli nepataiko, tačiau Šiauliai į makamulį. Mindaugas Žukauskas jį atkovojo. Edvinas Rusgas iš toli taikliai. Tritaškis, kuris didina Šiaulių persvarą iki 8 ir tai yra pirmieji Rusgo taškai šios dienos rungtynėse. Tritaškių pataikymas štai toks. Pusė. Iš 8-4 įmetė Šiauliai. Pagarbos vertas rezultatas, kitaip nepasakysi. Žalgiris pataikė vos vieną iš 5 ir toliau šiauliečiai priekyje. Taip, skirtumas sumažėjo, bet išskysti jau dabar, atiduoti varžovams iniciatyvos jau dabar, Šiaulių krepšininkai net neketina. Ir toliau vyksta kova. Na, pagerėjusi Žalgirio gynyba, aišku, suteikia ir tokių progų. Dabar atimtas kamuolys iš Mindaugo Žukausko ir puikus blokas, bet blokas Delininkaičiui. Žalgiriui pasisekė, kad kamuolys nukrito į Dežono Kolinzo rankas ir pavyko tą metimą pakartoti. Likus žaisti 4 minutes iki antrojo kėlinio pabaigos, Šiauliai priekyje 4 taškais, 34-30. Rusgas. Iš vidutinio nuotolio ir Vytautas Šarakauskas pelno savo taškus. Tai yra Grafas 6, Jucikas 4, Šarakauskas 4. Negalėtume sakyti, kad galbūt potencialiai silpniausia Šiaulių grandį, arba pasakysiu kitaip, tą teritoriją, kurioje Žalgiris turi ko gero didžiausią persvarą, jie pavyksta pasinaudoti. Štai tokia ataka. Ignas Ramašauskas pelno savo taškus. Na štai taip nutiko. Abejoju, ar žaistų Ramašauskas dabar, jeigu 4 pražangų nebūtų susirinkęs Jucikas ir 2 neturėtų Raitis Grafas. Bet būtent štai šioje rungtynių stadijoje jaunajam savo aukšto ūgiui suteikia progą. Antanas Sireika, dabar Ramašausko pražanga prieš Paulių Jankūną, kuris tos prie baudų metimo linijos, tačiau tai bus jau po reklamos minutės pertraukėlės. Grįžtame į Šiaulius, kur aikštės šeimininkai priekyje 38-33 prieš rungtynėse su Kauno Žalgiriu. Kameronas Longas 8, taškai Raitis Grafas 6, Julius Jucikas, Vytautas Šarakauskas, Vitalijus Liutičius po 4. Tai yra rezultatyviausi Šiaulių krepšininkai šiandien. Dainius Šalinga sėkmingai pakilęs nuo suolo pirmajame kelinėje ir toliau. Lyderis pagal pelnumus taškus Žalgiryje 9. Robertas Jevtokas pridėjo 7. Na, suprantama, kad be Sonio Uimso šiandien Žalgiris. Ir tai bus iki sezono pabaigos, tai aišku yra nuostolis, beje šiandien ir be Mindaugo Kuzminsko. Paulius Jankūnas prie baudų metimo linijos. Kol kas
Na, maždaug 3 iš 5 baudų Žalgiris pataiko, tai yra nepernelyg daug. Paulius Jankūnas prieš tai pataikė vieną baudą iš dviejų, tai buvo pačioje rungtynių pradžioje. Dabar iš dviejų dvi ir Šiaulių persvara vėl pjaunama iki trijų taškų, tai yra antrajam kėliniui artėjant prie pabaigos. Žalgiris gerokai pataisė savo situaciją ir Žalgiris linkęs jau dabar perimti iniciatyvą. Matome, kad Šiauliai spaudžiami savoje aikštės pusėje. Vitalijų Liutičių gražino į aikštę Antaną Sireiką. Ir mina ant šoninės linijos, bandydamas ten suklaidinti Vytenį Lipkevičių. Kameronas Longas. Na, ko gero taip, ko gero pirmiausia atsidūrė už aikštės ribų. Abiem kojomis, o po to, bandydamas gudrauti, pataikė į varžovą. Klaidų skaičius labai nepalankus Šiauliams. 9 prarasti kamuoliai prieš 3, tai yra Žalgiris. Klaidomis nesišvaisto, klaidomis nesibarsto. Šiuose rungtynėse 3 klaidos per beveik 2 kėlinius, tai yra labai mažai. Dar viena Šiaulių ataka, dar vienas bandymas iš toli dar kartą pro šalį. Ima kamuolį Ignas Ramašauskas, o pražanga bus fiksuojama ten. Po krepšių Tomui Delininkaičiui, būtent jis įvertintas kaip kaltasis toje imtynių dvikovoje, kuri vyko ties galinė linija. Vos antroji Žalgirio komandinė pražanga, beje, šiame kelinyje ir kas dar įdomiau, vos šeštoji šiandien. Tai yra Kauno komandoje tik 3 krepšininkai apskritai buvo baudžiami asmeninėmis pražangomis. Milovanas Rakovičius 3 kartus, Tomas Delininkaitis dabar prasižengė antrą kartą, viena pražanga užfiksuota Pauliui Jankūnui, 38-35, dvi paskutinės antrojo kėlinio minutės, Edvinas Rusgas, antrasis jo taiklus tritaškis šiandien. Šiauliai vėl didina savo persvarą ir tikėtina, kad į didžiąją pertrauką Antano Sireikos komanda išeis, turėdama vienokią ar kitokią persvarą, juolab, kad Žalgiris klysta dar kartą, dovanodamas Šiauliams ir kamuolį ir galimybę surengti dar vieną ataką. Pusantros minutės iki antrojo kėlinio pabaigos. Pauliaus Jankūno netikslus perdavimas, po 10 taškų vidutiniškai LKL čempionate Jankūnas renka. Milovanas Rakovičius, tik jis yra rezultatyvesnis už Jankūną Lietuvos pirmenybėse. 11.8 taškų, sudėtingas ir netaiklus Edvino Rusgo metimas. Marko Popovičius po pertraukos sugražintas į aikštę ir ieško galimybės mesti kamuolį, tačiau apie jo sugebėjimą atakuoti iš toli Šiauliai, aišku, puikiai žino, na dabar pavyksta išleisti į metimo poziciją būtent Marko Popovičių Žalgiriui, 41-38 ir Antanas Sireika prašo minutės pertraukėlės. Na, tokia statistika. Žalgiris prametė jau 9 baudas iš 20, skirtumas lyginant su varžovais toks, kad Šiauliai pataiko stropiau, bet metė vos 3 baudos metimus. Kalbant apie dvitaškių taiklumą, Šiauliai vis dar priekyje 66% prieš 47 ir tritaškių nuo 3 taškų linijos Šiaulių komandai taip pat sekasi atakuoti geriau. Jeigu neklaidos, jeigu nedidelis Žalgirio pranašumas šioje statistikos grafoje, ko gero šiauliečių persvara galėtų būti ir didesnė, dabar ji tik 3 taškai, Žalgirio krepšininkai žino tai, kad gali sau leisti prasižengti nerizikuodami gauti metimų į savo krepšį. Marko Popovičius, tai yra tik trečioji Žalgirio komandinė pražanga antrajame kėlinyje.
Rašono Braudiso rankose kamuolys, Cameronas Longas, vis tie patys 8 taškai. Jo sąskaitoje tie patys 8, kurie buvo įmesti per pirmąjį kėlinį. Braudisas iš toli ir pro šalį, bet kamuolį ima Raitis Grafas. Ima ir tuoj pat klysta. Spaudžiamas Dainiaus Šalengos. Šiaulių Latvijos pameta kamuolį. Aleksandras Trifunovičius prašo minutės per traukėlės tam, kad surežisuotų paskutinę savo ataką šiame kėlinyje. Lietuviško krepšinio klasika grįžta. Šalis užgniaužusi kvapą laukia reginio. Kas ką? Praėjusio sezono LKL aukso laimėjęs Kauno Žalgiris? Ar į Europos taurės varžybų elitą įsiveržęs Vilniaus Lietuvos rytas? Jei ketvirtadienį nebūsi Kauno Žalgirio arenoje, būk prie televizoriaus ekrano. Lietuviškų superkomandų kova 19:15 tiesiogiai per Lietuvos ryto televiziją. Atsarginių suolą matome čia antrajame LKL čempionato rungtynių kėlinyje. 41-38 šiauliečiai priekyje žaisdami namuose ir žaisdami ne su bet kuo, o su čempionato lyderiu. Nei vieno pralaimėjimo kol kas nepatyrusiu Kauno Žalgiriu. 24,5 sekundės iki kėlinio pabaigos. Kamuolys Žalgirio krepšininkų rankos ir tai reiškia, kad Aleksandro Trifunovičiaus komanda gali sumažinti Šiaulių persvarą iki minimumo. Kas ten žino, galbūt jeigu ataka bus verta 3 taškų, gal ir išlygintas bus rezultatas, nepaisant to, kad Šiauliai pirmauja nuo pat pirmųjų dvikovos akimirkų, netgi lygus rezultatas šiuose rungtynėse nebuvo nesykio, o antrajame kelinyje, antrojo kelinio pradžioje, priminsiu, Šiaulių persvarą vienu metu siekė 14 taškų Arvydas Šikšnius, štai taip per visą aikštę. Šiek tiek per trumpas metimas, Šiauliai lieka priekyje, bet tai yra tik 3 taškai ir suprantama, kad tai nieko nereiškia. Po didžiosios pertraukos šiauliečiams galima sakyti, teks pradėti viską iš naujo ir teks pradėti žaidžiant prieš, reikia manyti, gerokai rimčiau, nusiteikusių, gerokai labiau save į rankas suėmusių, negu tai buvo per pirmąsias, na bet jau 15 minučių. Žalgiriui didžioji pertrauka dabar, į Šiaulius grįšime maždaug po 15 minučių. Grįžtame į Šiaulius, kur netrukus antrasis LKL čempionato rungtynių kėlinys. Šiandien turime čia Šiaulius prie Žalgirį ir kol kas čempionui tenka kovoti įnirtingai ir vienu metu varžovų pranašumas netgi buvo solidus. Na, pagrindinę statistiką matome. Kovo dėl atšokusių kamuolių laimi Šiauliai, tačiau klysta Antanos Reikos komanda taip pat gerokai dažniau. Baudų Šiauliai beveik nemeta, Žalgiris meta, bet beveik pusė jų siuntė dievui į langus. Dvitaškius taikliau meta šiauliečiai, tritaškiais jie taip pat renka daugiau taškų, tai yra kol kas tarsi ir nėra jokio pagrindo stebėtis tuo, na, kalbant apie statistiką. Nėra jokio pagrindo stebėtis tuo, kad priekyje būtent Šiauliai. Prisimenant tai, kaip vyko mačas, geltonieji jau rungtynių pradžioje įgijo persvarą ir mačo pradžioje spurtavo 11-2. Antrojo kėlinio pradžioje komandas vienu metu skyrė net 14 taškų. Ir Žalgiris tuo metu turėjo suimti save į rankas, turėjo suimti žaidimo vadžias. Na, kauniečiams tai pavyko padaryti irgi. Jokių abejonių dėl to rezultatyviausi žaidėjai. Cameronas Longas 8 taškai Šiaulių komandoje visi per pirmąjį kėlinį. O 6 yra pelnę Edvinas Ruskas, pataikęs 2-3 taškius ir taip pat pirmajame kelnyje sėkmingai žaidęs Raitis Grafas. Į Šiaulius sugrįžęs aukštaugis Latvis. Latvis iš 2009-2010 metų sezono, galbūt galėtume sakyti taip, Žalgirio komandoje taip pat yra krepšininkas iš to sezono, yra jis ir čia arenoje.
Tačiau šiandien be sportinės aprangos Mindaugas Kuzminskas rungtynėms neregistruotas. Rezultatyviausi Žalgiryje šiandien Dainius Šalenga 9 taškai, Robertas Jevtokas 7, Milovanas Rakovičius ir Dežuanas Kolinzas po 5. Julius Jucikas. Šiaulių aukšta ūgis yra susirinkęs į jau 4 pražangas, problemų dėl asmeninių taisyklių pažeidimų turi ir Žalgirio vidurio puolėjas Rakovičius, kuris greit susikraipė 3 pražangas ir po to ilgam, labai ilgam sėdo ant suolo senokai, nematėme Rakovičiaus aikštėje. Po taiklaus Roberto Jevtoko metimo komandas skiria vos taškas. Dar kartą priminsiu, šiuose rungtynėse Žalgiris nė karto ne pirmavo, spėjo išmesti kamuolį Kameronas Longas, bet skubotas tritaškis sėkmės neatneša. Dabar Žalgiris gali išsiveržti į priekį ir to nepadaro. Nepataiko Robertas Jevtokas, o kamuolį ima Edvinas Rusgas. Lygus rezultatas beje šiuose rungtynėse taip pat buvo tik sykį 0-0. Tai yra iki pirmojo taiklaus šiauliečių metimo šiuose rungtynėse. Septynios sekundės atakai, Arvydas Šikšnius su kamuoliu, pabando sužaisti 2-2, štai taip, tačiau klaida ir Marko Popovičius. Pirmą kartą šiuose rungtynėse išveda Žalgirį į priekį, 1,5 minutės sužaista trečiajame kelinyje, 41-42, jeigu žiūrėtume iš Šiaulių, tai yra iš aikštės šeimininkų pozicijų. Valdas Vasilius beje vis dar be taškų šiandien. O klaidų kuo toliau, tuo daugiau. Atrodo, kad trečiajame kelinyje Žalgiris nusprendžia griebti jauti už ragų. Antroji pražanga Arvydui Šikšniui. Manto Kalniečio rankose kamuolys, beveik 5 rezultatyvus perdavimai šį sezoną vidutiniškai. Aišku, tai yra vienas geriausių asistuotojų ne tik Žalgirio komandoje. Žalgirio komandoje geriausias, be abejo, vienas geriausių ir lygoje. Tritaškio Žalgiriui pataikyti nepavyksta, bet ima kamuolį Robertas Jevtokas, šiek tiek mažindama Šiaulių pranašumą, kalbant apie kovą dėl atšokusių kamuolių. 20-16 dabar toks Šiaulių komandos pranašumas. Popovičius sudėtingas metimas iš toli pro šalį ir pavyksta kovoti kamuolį šiauliečiams. Kameronas Longas ir Arvydas Šikšnius buvo čia. Be didesnių abejonių meta Edvinas Rusgas, šį kartą užmynęs ant tritaškio linijos. 8. Rusgo taškas, kartu su Kameronu Longu jis rezultatyviausias Šiaulių komandoje. Rezultatyviausių rungtynėse lieka 2 Žalgirio žaidėjai, Dainius Šalenga, dabar jis vienvaldis lyderis su 11 taškų, 9 yra pelnęs Robertas Jevtokas. Žalgiris vėl priekyje 44-43, trečiojo kėlinio fabula tokia. Žalgiris ištirpdė tą kuklų Šiaulių 3 taškų pranašumą, o toliau taškas į tašką. Mindaugas Žukauskas, jo taiklus tritaškis. Tai yra 6. Žukausko taškas šiandien. Na kągi, jau prieš rungtynę sakiau, kad Šiauliuose žaisti prieš šeimininkų komandą sunku visiems. Štai taip rikiuoja aikštės gynyba šiauliečiai ir pritrūksta fantazijos bei laiko, ko gero taip turėtume sakyti Žalgiriui šiai atakai, o Rusgas įsismagino, pajuto, kad krenta šiandien, bando dar kartą. Iš toli šį kartą pro šalį. Galbūt ir šiek tiek skubotai padovanota galimybė Žalgiriui. Čia pražanga Mindaugui Žukauskui, antroji asmeninė. Paulius Jankūnas prie baudų metimo linijos, o kalbant apie šiauliečius, na, jeigu ne kiekvieną sezoną, tai dažna. Lietuvos čempionatai jie nustebina
pergalėmis prieš favoritus, ar prieš Žalgirį, ar prieš Lietuvos rytą, dažniausiai savo aikštėje. Jankūnas pataiko vėl vieną baudą iš dviejų. Ir tai yra jau 10-oji Žalgirio pramesta bauda šiandien. Na, kitas dalykas – metimų, bandymų skaičius. Santykis yra tiesiog įspūdingas 22-3. Rusgas drąsiai. Rusgas labai drąsiai prieš tai prametė, dabar kartoja tai, ką bandė padaryti prieš tai. Šį kartą gerokai sėkmingiau ir Šiauliai vėl priekyje 4 taškais. Mantas Kalnietis, Dubkus bauda. Ketvirtasis Kalniečio taškas šiandien ir trečioji pražanga Arvidui Šikšniui. Bus paliktas aikštėje ar teksės ten suolo, na pažiūrėsime, ką nuspręs Antanas Reika, kol kas padiskutuoja su savo krepšininku. Kalnietis ir bauda pataiko, Šiaulių persvara vėl minimali, o Kameronas Longas atsako tuo pačiu, kuo prieš tai nemaloniai nustebino Šiaulius Mantas Kalnietis. Ir taškai, ir pražanga Pauliui Jankūnui. 10-asis Kamerono Longo taškas. Vėl pirmoji Žalgirio pražanga šiame kelinyje. Julius Jucikas čia su Ignu Ramašausku. Jucikas, priminsiu, yra prasižengęs 4 kartus. O Žalgiris tai, kad prasižengta pirmą kartą tik dabar sužaidus, beveik pusę trečiojo ketvirčio, na nieko keisto. Prasižengia kauniečiai šiandien itin retai ir tie 3 baudos metimai, vos 3 baudos metimai yra atspindys. Ant vienos rankos pirštų Žalgirio pražangų šiandien nesuskaičiuosi, bet nėra tai labai sudėtinga. Vos 8 kartus žalgiriečiai taisyklės pažeidė 52-50 po Pauliaus Jankūno taškų. Iš Raičio Grafo rankų Žalgiris iškrapšto kamuolį be pražango. Šiaulių ataka tęsis po reklamos minutės pertraukėlės. Vėl esame Šiauliuose, matome Arvidą Šikšnių, Šiaulių komandos puolėje, kuris rungtyniauja nepaisant to, kad turi 3 pražangas. 7 sekundės Šiaulių atakai trečiajame kelinėje. Mindaugas Žukauskas gražina kamuolį į žaidimą, gražina štai taip ir jai prieš tai, prieš minutės pertraukėlę Žalgiriui pavyko išmušti kamuolį iš Raičio Grafo rankų. Dabar to neįvyksta. 8-asis Grafo taškas, Šiauliai ir vėl priekyje 54-50. Netgi tada, kai atrodė, kad Žalgiris jau perėmė rungtynių kontrolę, kai Žalgiris porą kartų trečiajame kelinyje buvo išsiveržęs į priekį, Šiauliai nepalūžo, 3 taškių statistika štai tokia. 7 pataikymai, 7 Šiaulių pataikymai, aišku, solidu. Rungtynių pradžioje porą kartų sėkmingai išvystelėjo Kameronas Longas, po to įsismagino ir 3 kart iš toli pataikė Edvinas Rusgas, čia klaidinantis judesys. 10-asis Raičio Grafo taškas, būtent jis kartu su Rusgu ir su Longu tempė Šiaulių puolimą į priekį, rezultatyvus perdavimai 14-9, na, tai turbūt leidžia daryti išvadą, kad Šiaulių žaidimas labiau komandinis. Turim galvoje tai, kad vien Mantas Kalnietis per rungtynes vidutiniškai ima LKL čempionate maždaug po 5. Tai yra, atlieka po 5 rezultatyvus perdavimus, 9 Žalgiriui yra mažai, o čia rezultatyvų perdavimą įsirašo Kameronas Longas ir, aišku, Arvidas Šikšnius demonstruoja, kad šioje situacijoje palauk nebus. Deda kamuolį į krepšį ir minutės pertraukėlė. Vis dar 73% taiklumų meta 2 taškių Šiauliai, beveik pusė 3 taškių taip pat. Ši komanda pasiuntė į varžovų krepšį 7 metimai iš 16, 24-17. Laimima kova dėl atšokusių kamuolių prieš Kauno Žalgirį. Na, Žalgirį, aišku, kalbant apie šią statistikos kategoriją, galbūt trūksta, ne galbūt, turbūt trūksta ir Sonny Winso, ir Mindaugo Kuzminsko, bet faktai yra tokie ir Šiauliai, nors ir leidė porą kartų, čia dar vienas Šiaulių talismano šau, ir nors ir leidė keletą porą kartų šiame kelinyje išsiveržti į priekį varžovams, šiauliečiai viską gražina į tas pozicijas, kurios buvo po 2 kelinių. Ir netgi trečiajame kelinėje Šiauliai dabar priekyje 58-53. Prieš didžiąją pertrauką
Antano Sireikos komandos pranašumas buvo 3 taškai, dabar jis yra 5. Jau minėjau prieš minutės pertraukėlę, kad turi savo didį atakuojantį trejetą. Milovanas Rakovičius po ilgos pertraukos gražinamas į aikštę, bet Žalgiriui bent jau kol kas tai nepadeda. Rakovičius prameto, kovodamas dėl kamuolio prasižengė Paulius Jankūnas ir prasižengė trečią kartą. Taigi, Edvinas Rusgas, 11 taškų, 3 taiklus, 3 taškiai, 11 taškų pelnė ir Kameronas Longas, 10 surinko 5 kamuolius atkovojęs Raitis Grafas. Vos antros jo rungtynė Šiauliuose šį sezoną, tačiau panašu, kad nei šiaulietiškos atmosferos, nei šiaulietiško žaidimo stiliaus ir tų žaidybinių ryšių, kurie čia yra diegiami, Grafas nepamiršo, bent jau šiuose rungtynėse. Viskas jam klostosi labai neblogai. Vytautas Šarakauskas pabando iš toli ir nepataiko. Žalgiryje rezultatyviausi kol kas vis tie patys Dainius Šalinga 11 taškų, Robertas Jevtokas 9, nuo trečiajame kelinyje įsibėgėjo ir Mantas Kalnietis. Pelnės pataikęs 2 su bauda, įmetęs 3 taškį, jis yra pelnęs jau 8 taškus, auga pražangų skaičius. Auga pražangų skaičius Žalgirio komandoje šiame kelinyje. Marko Popovičius prasižengia antrą kartą ir užleidžia vietą aikštėje Tomui Delininkaičiui. Rusgas. Dar vienas jo metimas. Šį kartą pro šalį bus fiksuojama pražanga puolančiai komandai. Ne, ne, pražanga Tadui Klimavičiui. Pirmoji asmeninė. Įdomu tai, kad Valdas Vasilius, Šiaulių lyderis, pelnantis vidutiniškai šiame čempionate po 14, daugiau nei po 14, kol kas tuščia taškų sąskaita. Bet jo pastangų Šiauliams atrodo ir nereikia, kai kiti meta taip, nesvarbu, kas yra lyderis. Kameronas Longas turėjo dar vieną galimybę pelnyti taškus, bet to nepadarė. Nepadaro to ir Milovanas Rakovičius. 2,5 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos. Šikšniaus perdavimas. Raitis Grafas rodo teisėjams, kad Rakovičius lietė kamuolį, bet ne. Arbitrų nuomonė yra kita. Kamuolys gražinamas kauniečiams. Viliaus Mačiulaičio vieno iš rungtynių teisėjų rankose kamuolys. 2,5 minutės iki trečiojo ketvirčio pabaigos ir Dežonas Kolinzas pradeda pozicinę Žalgirio ataką. Delininkaitis iš toli, taiklus tritaškis. Antasis, taiklus. Tolimas metimas, kurį Žalgiris šiandien pataiko. Šiaulių pranašumas lieka 2 taškai. Na, štai taip, su Grafu pabandė sužaisti Kameronas Longas. Šikšnius iš toli ir dar vienas taiklus tritaškis. Septintasis Arvido Šikšniaus taškas, gražinantis tą status quo, kuris buvo prieš ankstesnė Žalgirio ataka, kai iš toli pataikė Tomas Delininkaitis. Delininkaitis irgi matyt nusprendė, kad jeigu įkrito vienas, turėtų kristi ir toliau, bet ne. Arti tikslo, tačiau arti nesiskaito, čia štai toks amerikietiškas derimtėlis. Rašonas Braudusas kabina kamuolį virš lanko ir tiesiog pavyzdinis uleiupas. Kameronas Longas. Kyla Longas virš gerokai aukštesnio už save. Milovano Rakovičiaus, Roberto Jevtoko komentaro, matyt apie šį epizodą mes negirdime. Galime tik spėlioti, ką sako Jevtokas ir tai galbūt yra kritika Rakovičiui nesugebėjusiam užsiimti tinkamos pozicijos tam, kad sutrukdytų varžovui. O be viso kito Rakovičiui dar fiksuojama ir ketvirtoji pražanga. Tai reiškia, kad Longas ne tik pelno taškus, bet ir baudos metimu dar labiau padidina Šiaulių persvarą. Šešiasdešimt keturi, penkiasdešimt šeši, štai taip.
epizodų, kai Žalgiris pirmavo vienu tašku, dabar Šiauliai vėl priekyje ir priekyje jau 8 taškų skirtumų. Tik ketvirtoji Šiaulių pražanga šiame kelinyje, trečioji asmeninė Raičiui Grafui. Keturios turi Jucikas, tris turi Šikšnius. Iki rungtynių pabaigos dar daug laiko ir jeigu Šiaulių aukštaūgiai sparčiai rinksis pražangas, tai gali tapti problema. Grafas bando suvaldyti tą Doklimavičiaus. Pažaboti tą Doklimavičiaus pastangas pelnyti taškus, tačiau to padaryti Šiaulių centrui iš Latvijos nepavyksta. 64-58 Rašonas Braudusas nepataiko, bet metimą kartoja Raitis Grafas. Ir vėl 8 taškų skirtumas, 45 sekundės. Iki trečiojo ketvirčio pabaigos. Delininkaitis 9 sekundės atakai. Aikštės gynyba šiandien veikia neblogai. Vytautas Šarakauskas ima kamuolį, Šiauliams nėra kur skubėti, reikia pabandyti palaikyti kamuolį iki kėlinio pabaigos, juolab, kad yra galimybė padidinti persvarą iki dviženklės ir nepalikti Žalgiriui, ar beveik nepalikti laiko paskutiniai atakai. Šiaulių krepšinio arena audringai reaguoja į tai, kas vyksta čia. Taškai nebus įskaityti. Pirmoji pražanga Kolinsui prie baudų metimo linijos stos Rašonas Braudusas. Šiandien vos 2 taškai. Na, du atkovoti kamuoliai, du rezultatyvūs perdavimai taip pat. Valdą Vasilių gražina į žaidimą Antanas Sireika. Šiuo atveju tam, kad padėtų komandai pasiginti. 4,5 sekundės Žalgiris dar turės paskutiniai savo atakai. Pražangų limitas jau išnaudotas. 4 kartus Šiauliai yra prasižengę, tai yra bandyti pažeisti taisyklės prieš metimą. Galimybių nedaug. Dežonas Kolinsas štai taip užspaudžiamas ir priverčiamas klysti. Net į lanką nepataiko Žalgirio įžaidėjas. Per trečiąjį kėlinį Šiauliai savo persvarą padidino nuo 3 taškų iki 10. 68-58 ir manau, kad mūsų laukia įdomus reginys ketvirtajame kėlinyje. Mes vėl Šiauliuose, kur 68-58 toks rezultatas LKL čempionato rungtynės ir Šiauliai daro viską, kad Kauno Žalgiris patirtų pirmąjį pralaimėjimą šiuose LKL pirmenybėse ir dar kartą pabrėšiu, kad jeigu atsitinka taip, Žalgiris vis dar nėra. Formaliai nėra LKL reguliariųjų pirmenybių nugalėtojas. Vytautas Šarakauskas pataiko dabar 12 taškų. Skiria komandas, taigi jeigu pralaimėjimas šiandien, jeigu pralaimėjimas solidžiai dviženklę persvarą namuose Lietuvos rytui ketvirtadienį. Rungtynėse, kurias jūs taip pat be abejo galėsite tiesiogiai stebėti per Lietuvos ryto televiziją. Paskutinės rungtynės Žalgiriui reikės laimėti. Lietuvos rytas dar kartą priminsiu. Yra pralaimėjęs 3 kartus, Žalgiris, na, bent jau teoriškai, 3 kartus pralaimėti gali. Paulius Jankūnas pirmosios baudos nepataiko, visiška tragedija šiandien. Baudų metimai Žalgiriui, netgi tokiems stabiliems metikams kaip Paulius Jankūnas. Čia dar viena pražanga, 52% taiklumų baudas meta. Žalgiris vos 52. Tomas Delininkaitis trečioji asmeninė pražanga jam. 3 pražangas jau yra susirinkęs taip pat Paulius Jankūnas. 4 turi Milovanas Rakovičius. Na, panaši situacija ir Šiaulių komandoje. Vienas krepšininkas su 4 pražangomis. Julius Jucikas. 2. Mindaugas Žukauskas ir Arvydas Šikšnius yra prasižengę po 3 kartus. Meta iš toli ir pataiko Kameronas Longas. Trečiasis taiklus šio amerikiečio tritaškis šiandien 15 taškų. Skiria komandas ir tai yra rekordinė persvara šioms rungtynėms.
Šiauliams dar kartą pabrėšiu pergalės reikalingos kaip oras. 15 rungtynių yra laimėjęs Prienų Rūdupis, 6 pralaimėjęs Šiauliai. 13 pergalių, 6 nesėkmės. Ir jeigu šiandien pavyktų iškovoti 14 pergalę, kurios niekas, kažin ar kas planavo ir juo labiau niekas neprognozavo, tai reikštų turbūt, kad kova dėl trečiosios vietos reguliariajame sezone tęsiasi. Toks metimas ir taškai gali būti įskaityti. Manyčiau, kad taškai gali būti įskaityti. Vytautas Šarakauskas liečia jau besileidžianti į krepšį kamuolį, bent jau man susidarė toks įspūdis. Klausimas, ar tas kamuolys būtų krepšyje atsidūręs dar kartą. Stebime šį epizodą. Kolinzo perdavimas bet kur, Šalingos metimas bet kur. Taip, taškai turėtų būti skaitomi be jokių abejonių. Taip ir yra. Dainius Šalinga įsirašo į savo sąskaitą dar 3 taškus. Su 14 jis yra rezultatyviausias Žalgiryje. Antanas Reika nepatenkintas, na, nei Antanas Reika, nei kiti Šiaulių sirgaliai vaizdo kartojimo nematė. Taip, jeigu nebūtų lietęs kamuolio Šarakauskas. Kažin ar galėtume 100% garantuoti, jog taškai būtų buvę, bet kadangi lietė, taisyklės yra tokios. Šarakauskas bando dabar atsakyti savo tritaškių ir nepataiko vėl. Šiandien jam iš toli pataikė, įmesti dar nepavyko, tačiau pagrindinį savo darbą Vytautas Šarakauskas daro pavyzdingai. 7 atkovoti kamuoliai, kartu su Raičiu Grafu, kuris po krepšiais nusigriebė 6 kamuolius. Tai yra pagrindinė Šiaulių jėga kovojant. Dėl kamuolių 4 asmeninė pražanga Tomui Delininkaičiui, pražanga prieš Kameroną Longą. 14 taškų Šalinga. Tai jau minėjau, komandinės pražangos dabar Žalgiris 3, Šiauliai 2, Mindaugą Kuzminską matėme sėdinti ten. Teisėjų darbų nepasitenkinimo demonstruoja ir viena, ir kita pusė. Na, norisi laimėti. Žalgirių rungtynės klostosi ne taip, kaip kauniečiai tikėjosi, aišku. Šiauliai pajutė pergalės kvapą. Irgi. Energingi, agresyvus, užsivedę ir ta energija kartais nukreipiama ir ne ten, kur reikia, tai yra į teisėjus, o ne į žaidimą. Trečioji komandinė Šiaulių pražanga 4 kėlinyje. Rašonai Braudusui jį įrašoma. Taigi Šalinga 14 taškų. Jeftokas 9. Mantas Kalnietis 8. Tomas Delinkaitis ir dabar jau Marko Popovičius po 7. Tai yra rezultatyviausi Žalgirio krepšininkai. Šiauliams Kameronas Longas šiandien surinko 17 taškų. Tai yra daugiau negu jo įprastas vidurkis. Dabar Longui fiksuojama pražanga. Grumintis dėl pozicijos po varžovų krepšių su Marko Popovičiumi. Pergudravo Žalgirio kroatas Šiaulių amerikietį. Pirmoji asmeninė Kameronui Longui, tačiau 4 komandinė Šiauliams. 9 taškai, persvara vėl vien ženklė. Taigi Longas 17 taškų, 12 pridėjo Raitis Grafas, 11 Edvinas Rusgas, tai yra šiauliečių rezultatyviausi žaidėjai. Išvedamas į metimo poziciją Dežonas Kolinzas ir už tokį neapdairumą Šiaulius baudžia. Patyrė Žalgirio įžaidėjas, 2 taškų pataikymas 66, tai yra daug. 2/3 pataikytų metimų. Tai yra labai daug. Ypač turint galvoje, kad žaidžiama su Žalgiriu. Baudos dar nebus metamos. 4 komandinė pražanga Žalgiriui. Mindaugas Žukauską gaudė čia taip. Dainius Šalinga. Na, nuo šiol skaičiuosime baudų metimus. Abi komandos yra prasižengusios po 4 kartus. Pailsėjusi Edvina Rusga gražina į aikštę. Antanas Sireika. Kameronas Longas 19 jo taškas, o Rusgas reikalingas. Taip, Rusgas šiandien pataiko. 3 taiklus tritaškai. Ir aišku, kad dabar tas pagrindinės pajėgas, kurios šiandien daro daugiausiai žalos. Žalgirio gynybai Antanas Sireika pasistengs laikyti aikštėje. Kolinzas iš toli nepataiko.
Kamuolį ima Edvinas Rusgas ir Kameronas Longas pradeda dar vieną Šiaulių ataką. 75-66, 6,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Mindaugas Žukauskas iš toli ir taikliai. 78-66, Šiaulių persvara 12 taškų ir aišku minutės pertraukėlės reikia Aleksandrui Trifonovičiui. Dar viena sėkminga Šiaulių atkarpa LKL čempionato rungtynės. Asmeninių pražangų statistika Žalgiryje. Milovanas Rakovičius, Paulius Jankūnas, Tomas Delinkaitis yra prasižengę po 4 kartus. Kiti problemų neturi čia ir turbūt neturės, nes nei vienas iš jų nėra prasižengęs daugiau negu 2 kartus. Tačiau problemų Žalgiris turi, kalbant ne tik apie pražangas. Šiauliai audringai ir aistringai palaiko savo komandą, kuri su labai retomis išimtimis šiandien pirmauja prieš Žalgirį visas rungtynes ir dabar ketvirtajam kėliniui įpusėjus tą persvarą jau siekia 12 taškų. Vienu metu buvo 15, dabar bus 14. Puikų perdavimą iš Mindaugo Žukausko gauna Edvinas Rusgas, lengva duona 13-asis Rusgo taškas šiandien. 80-66, Žalgirio situacija kuo toliau tuo labiau komplikuojasi, juolab kad ir pataikyti nepavyksta. Arvydas Šikšnius grįžta į aikštę ir jis. Longas prieš Popovičių meta iš toli ir nepataiko. Kameronas Longas gali sau leisti turbūt šiandien rungtynėse, kuriuose jau surinko 19 taškų, juolab kad pats padarė klaidą, pats ją ir taiso jau po savuoju krepšiu. Laikas bėga, Žalgirio taškų sąskaita nepasipildo naujais metimais. Ir tai, aišku, yra rimta problema. Dar vienas metimas iš toli ir dar kartą taikliai meta vis tas pats Edvinas Rusgas. Ne, dvitaškis, šį kartą dvitaškis. 15-asis Edvino Rusgo taškas ir rekordinė Šiaulių persvara 82-66. Žalgiris triuškinamas. Turbūt turėtume sakyti taip. Kas atsitiko, nenusiteikę, dar neįpratę žaisti be Wimso. Gal galima ieškoti įvairių paaiškinimų, suprantama, tai nereiškia. Tad štai šis rezultatas, kurį dabar matome švieslintėje, nereiškia. Toli gražu, kad Šiauliai yra stipresnė komanda už Žalgirį. Ir aišku, prognozuoti turėtume, kad kauniečiai bet kuriuo atveju bus kitame, bus finale ko gero, ar dar teks susitikti su Šiauliais atkrintamosiose varžybose, ar ne. Dabar minutės pertraukėlė. Ketvirtojo kėlinio vidurys ir plus 18, turint galvoje tai, kad žaidžia Šiauliai ir Žalgiris, bet kurioje kitoje situacijoje, jeigu jums leistų spėti kieno plus 18, turbūt sakytumėte drąsiai Žalgirio, ne. Šiose rungtynėse viskas yra priešingai. Mantas Kalnietis prie baudų metimo linijos, tačiau jis gali tiek sumažinti, šiek tiek sumažinti daugiau nei solidžią Šiaulių persvarą, kuri sukaupta šiose rungtynėse. 84-67, devintasis Manto Kalniečio taškas ir pagrindinis Žalgirio žaidėjas vienas. Na, išskirtinis reiškinys šiose rungtynėse, vienas iš tų nedaugelio, galbūt netgi vienintelis Žalgirio komandoje, kuris pataiko baudas. Kiek daugiau nei pusės šiandien jų realizavo Žalgiris, prarasdamas vien nepataikytais baudų metimais 1,5 taškų. Tai yra, jeigu Žalgiris būtų baudas metęs idealiai, dabar vyktų kova. Kadangi to neatsitiko, kovos nėra. Vis dar 16 taškų persvara priekyje šiauliečiai. Kalnietis metė baudas po Arvydo Šikšniaus pražangos, ketvirtosios asmeninės. 4 Šiaulių komandoje yra susirinkęs ir Julius Jucikas. Dabar trečioji pražanga Raičiui Grafui. Trečiajame kelinėje užbėgų už akių įvykiams už akių vienu metu. Tai buvo tik antroji pražanga. Na, Roberto Jevtoko baudų pataikymas. Matėme Mantą Kalnietį 5 iš 5, Robertas Jevtokas 3 iš 8.
3 iš 8 ir 3 iš 9. Tokie žalgiriečių veidai, matėme tą veido išraišką, kurią dabar, na, nepasakyčiau, pasipuošęs, kuri turbūt labiau slegia Aleksandro Trifunovičiaus veidą. Šiauliai artėja prie pergalės. Pažeista vidurio linijos taisyklė, tokį sprendimą priima teisėjai Mantas Kalnietis. Vos nepavogė kamulio ir bandydamas gelbėtis Rašanas Braudusas. Priverstas permesti kamuolį į savo aikštės pusę iš svetimos, aišku, tai yra taisyklių pažeidimas. Šalenga. Marko Popovičius iš vidutinio nuotolio. Tomas Dilinkaitis, atsiprašau, iš vidutinio nuotolio metą ir pataiko. ...84-70 ir 3 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Žalgiris kol kas nepralaimėjo, tačiau norint išsigelbėti reikia imtis labai ryštingų veiksmų ir ginantis ir puolant varžovų krepšį, o nieko panašaus kol kas nematome. Šiauliai ima dar vieną kamuolį po žalgiriečių krepšių, laimi dar vieną porciją sekundžių, kurias laimėti dabar yra svarbu. 7. Iki atakai skirto laiko pabaigos netikslus. Rašono Brauduso perdavimas Žalgiriui, reikia skubėti. Pražanga prieš Mantą Kalnietį. 10 taškų kol kas yra surinkęs Kalnietis, be jo 2 ženkliai. Taškų skaičių yra surinkęs tik Dainius Šalenga, 14. Kalniečio vidutinis pelnamų taškų skaičius LKL čempionate 9,4. Tai yra, na, tų rezultatyvumo standartų, prie kurių įpratęs, jis šiandien laikosi ir netgi šiek tiek viršė. Jau minėjo Milovanas Rakovičius LKL čempionate rezultatyviausias Žalgirio žaidėjas su 11,8 taško. Po 10 renka Paulius Jankūnas, beveik po 10 Sonio Vimsas ir Mindaugas Kuzminskas, tai yra tie žaidėjai, kurių šiandien nėra ir kurių taškų Žalgiriui aišku trūksta. Toliau Mantas Kalnietis, 9,4, bei Dainius Šalenga, 8,7, tai yra tie žaidėjai, kurie šiandien ir tempia Žalgirį į priekį, kiek tai yra įmanoma, kai žaidimas toli gražu ne žalgiriškas, sakyčiau taip. Edvinas Rusgas, dar 2 jo taškai. 86-72 ir dar viena Aleksandro Trifunovičiaus minutės per traukėlę. 14 baudų Žalgiris prametė šiandien. Šiauliai vos vieną, tačiau iš kuklaus bandymų, 7 bandymų skaičiaus. 2,69% prieš 47 šiauliečių naudai, na, tokios emocijos. Emocijos, kurios šiauliečiams, ko gero, šiaulių sirgaliams netrukus virs pergalė šventimu. Žalgiris pavojingas net ir tada, kai yra įspeistas į kampą, bet kol kas rungtynės vyksta taip, kad spėju, jog savo persvaros Antano Sireikos komanda nepaleis ir Žalgiris patirs pirmąjį pralaimėjimą šio sezono LKL čempionate. Mantas Kalnietis išprovokuoja Edvino Rusgo pražangą. Dar kartą prie baudų metimo linijos stos. Vienas Žalgirio lyderių šiose rungtynėse, Rusgas prasižengė 3 kartą. Kalnietis pataikė visas 8 baudas, tai yra, kai bus diskusija apie pramestus metimus, komandoje reikia manyti į Mantą Kalnietį
kalėti niekas akmens mesti negalės. Jis savo darbą padarė tobulai, kalbant apie baudų metimus. Kitas dalykas buvo vienas geriausių Žalgirio žaidėjų, arba vienas mažiausiai prastų šiandien. Iš tikrųjų, vertindami tai, ką matėme, turime konstatuoti, kad visa Žalgirio komanda sužaidė daug, daug blogiau, negu gali ir negu moka. Arvydas Šikšnius prie baudų metimo linijos. Pelno 10-ąjį savo tašką. Ketvirtasis Šiaulių krepšininkas dviženklėje zonoje. 19 yra įmetęs Kameronas Longas, 17 Edvinas Rusgas, 12 Raitis Grafas. O bauda Šiauliai ir toliau meta taikliai. Minutė 17 sekundžių, Šikšniui yra 5-oji asmeninė pražanga. Pirmasis krepšininkas paliekantis aikštę dėl šios priežasties, bet gero situacijos tai nepakeis. 11 taškų toks. Arvydo Šikšniaus rezultatas šiandien plus 6 atkovoti kamuoliai. Gerai padirbėjo. Iš tikrųjų gerai padirbėjo šis krepšininkas. Bendro reikalo vardan. Pergalės vardan, sakykime, tai pergalės, prie kurios Šiauliai artėja šiose rungtynėse. Tomas Delininkaitis. Irgi pataiko abi baudas. Žalgiris bando spausti 12 taškų ir kiek daugiau nei minutę. Aišku, provokuoja dabar Kameronas Longas varžovus. Tikėdamasis, kad bus pražanga, Žalgiris pabando išsiversti be pražangos ir tai pavyksta. Netikslus perdavimas į varžovą iš ties pusę. Rusgas prie kamuolio nespėja. Paskutinę minutę Žalgiris pradeda turėdamas minus 12 kai ir kamuolį savo rankose, bei pasakysiu kitaip, dar prieš paskutinę minutę spėja įmesti ir išprovokuoti ketvirtąją Rusgo pražangą Paulius Jankūnas. Tai reiškia, kad paskutinę minutę Žalgiris pradės turėdamas minus 10, o galbūt ir minus 9, jeigu Paulius Jankūnas bauda pataikys. Įprastai pataiko, bet šiandien nesiryštų nieko sakyti, nes net ir Paulius Jankūnas jau prametė daug. 88-79 minutė, 2 sekundės iki rungtynių pabaigos ir Antano ir Sireikos minutės pertraukėlė. 79-88, nors ir blausus, tačiau vilties spindulėlis Žalgiriui įsižiebė po to, kai Paulius Jankūnas per vieną ataką pelno 3 taškus. Žalgiris kol kas pralaimi Šiauliams 9 taškais ir priminsiu dar kartą, kad ketvirtajame kelinyje tą persvarą iki 9 aptirpdė nuo 18. Tai yra kelinio viduryje atrodė, kad viskas aišku šiuose rungtynėse, kol kas ne. Ir dabar neskuba bauduoti kauniečiai, pasitikėdami savo jėgomis. Mano, kad sugebės perimti kamuolį neprasižengdami, na yra problema. Problema ta, kad laikas bėga, o jis, aišku, tiksi Šiaulių naudai. Dabar prasižengti jau nebėra prasmės, dabar jau reikia bandyti apsiginti be pražangos, o to padaryti nepavyksta. Raitis Grafas pelno 14 į savo tašką šiandien, plus 7 atkovoti kamuoliai. Toks indėlis į rezultatą Marko Popovičius. Ir taškus pelno ir kamuolį Žalgiriui atkovoja. Beveik 34 sekundės iki. Niekas kamuolį nelietė, taip. Pridengia Kameroną Longą Popovičius ir iš užžibė į užžibė. Klaidų skaičius 17 prieš 9, tačiau netgi matant tokias, esant tokiai statistikai, Šiauliai sugeba būti priekyje, nes visos absoliučiai kitos statistinės kategorijos yra šiauliečių pranašumas. Trečioji Popovičiaus pražanga. 10 taškų šiandien. Longas prie baudų metimo linijos. Vienas geriausių rungtynių žaidėjų. Ir kad tuo patikėtum, užtenka žvilgtelėti į pelnytų taškų statistiką. 20. Kiek. Dabar netgi daugiau negu numeris ant marškinėlių yra pelnęs Kameronas Longas. 21 jo taškas, 90-81. 11 taškų per 20 sekundžių, misija neįmanoma ir Žalgiris tai supranta viskas. Mantas Kalnietis kelia baltą vėliavą. Žalgiris nebeatakuos ir turbūt šviesiantie mes matome galutinį šių rungtynių rezultatą.
Šiauliai laimi 11 taškų persvarą. Žalgiriui tai yra pirmas kluptelėjimas LKL čempionate. Kągi, ketvirtadienį dar vienas iššūkis. Iššūkis namuose, dvikova su Vilniaus Lietuvos rytu. Tai bus įdomu, juolab, kad bent jau formaliai Žalgiris vis dar nėra reguliariojo sezono nugalėtojas. Tos pozicijos, kurią galėjo iškovoti šiandien Šiauliuose, žalgiriečiai neiškovoja. Antanas Sireika su buvusiu savo auklėtiniu, dabar Žalgirio žaidėjo Mindaugu Kuzminsku. Aš dar kartą primenu, kad 21 tašką Šiauliams pelnė Kameronas Longas, 17 pridėjo Edvinas Rusgas, 14 Raitis Grafas. Žalgirija po 14 taškų įmetė Mantas Kalnietis, Dainius Šalinga ir Dainius Šalinga 11, Tomas Delinkaitis 10, Marko Popovičius. Ir štai šį personažą ir visų Šiaulių gerbėjus ir Šiaulių krepšininkus taip pat galime sveikinti su įspūdinga pergale. O aš komentatorius Nerijus Kesminas atsisveikinu iki...